Gerbėmieji, šiandien į paskutinę kelionę palydime didį poetą, eseistą, vertėją, nacionalinės kultūrų ir meno premijos laureatą Marcelijų Martinaitį. Gerbimą Gražiną, Eglę, visi artimieji, bendražygiai, kolegos, leiskite tokioje bendrystėje kreiptis labai betarpiškai, atvirai ir tiesiai. Mielas Marcelijau, tu atėjai į Vilnių iš Pasirbenčių kaimo, suaugai, pamilai ir čia pasilieki. Bet savo žodžiu, savo mintimis, savo posmais, prosirpstančias vyšnės Suvalkijoje, numegstais keliais per poezijos pavasarį, per sąjūdį, per tiesias liaudės deputatystę, tu išvaikščiojai visą Lietuvą. Tavęs buvo pilna miestelių, rajonų, kaimų, kultūros namuose, mokyklose. Su tavo žodžiais, posmais, mintimis, mano širdis, mano šalis, užaugo visa dabartinių 50-mečių, 60-mečių, 70-mečių karta. Tavo kukutis sėdėjo ir dumojo ir atėjęs iš jaunystės tavo šiek tiek naujai sueiliuotas, jis pragyvena ir tave. Ir tikiu, kad dar ne vienai kartai jis sėdės ir domos savasias tiesas. Tu rašiai, mes gyvename ir klausiai, o kas tas gyvenimas? Tu rašiai, jo galbūt net pralenkiai savo gyvenimą. Galbūt tada, prieš 45 metus, kai sueiliavai balandžio sniegą. Ir šiandien šis balandžio sniegas vėl su tavimi ir su mumis. Aš tikiu, kad čia susirinkę ir tavo žodžio mylėtojai niekados to nepamirš, kaip nepamirš ir tavęs. Ačiū tau, Marcelijau, už tavo gyvenimą, už tai, kad leidai prie jo prisiliesti ir už tai, kad tavo gyvenimas palietė mus.